Aš manau, kad kaip ir kiekvienam sportininkui yra didžiulė garbė ir pasididžiavimas atstovauti savo šaliai, gauti kvietimą į nacionalinę rinktinę. Tai kai sulaukiau kvietimą į rinktinę, labai apsidžiaugiau, nes treniruoja, stengiasi ir aišku, visada buvo viduje ta svajonė, noras papulti, kaip ir aukščiausias lygis Lietuvoje, tai yra nacionalinė moterų rinktinė. Tai tikrai apsidžiaugiau, kad galiu būti čia dabar. Treniruotės sunkios, aukštesnio lygio nei komandose, klubuose. Merginų kolektyve esam iš anksčiau vienas su kita maždaug pažįstamos, tai visos sutariam gerai, visos tarpusavėje bendraujam. Aišku, šiek tiek lieka didesnis bendravimas tarp merginų, kurios atvažiavo iš to pačio klubo, bet tikrai, manau, atmosfera komandoje yra tikrai pakankamai gera. Tai pat ką tu mėgėja buvau anksčiau, dabar šiek tiek jau mažiau darau jų, tačiau tas kietas žaidimas išliko dėl to, kad iš savęs esu, kad einu iki galo, kovoju iki galo, iki paskutinio taško, bėgiu kiek gali. Galbūt tas fizinis sudėjimas, fizinis pasiruošimas leidžia susidaryti tokią nuomonę, kad kietai žaidžiu. Ir na, gynyboje tokia pozicija, kad tu negali leisti kažkam lengvai tavęs prabėgti, nes tai gali lemti įvartį. Ir kaip visos kitos žaidėjos mėgsta bėgti priekį, vedžiotis kamuolį, mušti įvarčius, tai man kaip gynėjai yra labai smagu neleisti kam nors įmušti įvarčių, apsiginti. Ir dauguma iš komandų nemėgsta grįžti, gintis. O vat, man kažkaip patinka visada, kad atimi kamuolį, sustabdai varžovę taką ir tai būna yes. Tai pirma lyga, manyčiau, gan labai skiriasi nuo A lygos. Tai mums buvo gan geras laiko tarpas, tie metai, kai žaidėm pirmoj lygoj. Ir mes jau buvom pasilgusios tos didžiulės konkurencijos A lygoje, kur eini rungtynės ir nežinai, kaip jos baigsis, kokiu rezultatu, kas laimės. Tai grįžom su dar didesniu noru, didesnė motyvacija, pasikeitęs trenerių kolektyvas. Tikslai buvo iškelti prieš kiekvienas rungtynės laimėti, išsivežti iš tų rungtynių taškus. Ir aišku, kovojam dėl prizinės vietos nuo pirmųjų rungtynių. Manau, didžiausia sėkmės priežastis yra trenerio tikėjimas mumis, mokėjimas užvesti komandą ir motyvuoti kiekvieną, kad eitų žaisti, stengtųsi. Tai, manau, treneris buvo tas pagrindinis, kuris užvedė visą komandą. Ir mes, kai prasidėjo sezonas, galbūt netikėjom, kad galim būti antros. Aišku, mes ėjom kovoti, bet nežinom antros, trečios, kaip pavyks. Ir po pirmojo rato jau tas pasitikėjimas komanda vis augo, o du ratus baigėm tik su pergalėm, apart pralaimėjimu prieš Gintros komandą, o prieš visas komandas buvom laimėjusios, tai kaip ir jau buvom toj antroj vietoj ir tada tas noras dar labiau sustiprėjo išsaugoti tą antrą vietą ir jau dabar supratom, kad mes galim ir jau turim nebeužleisti tos pozicijos. Be futbolo tada mano didelę dalį dienoje užėmo mokslai. Šiuo metu studijuoju Mykolo Romerio universitete teisę ir muitinės veiklą, kas atrodo kaip ir nesuderinama su sportu. Ir šeima visa galvoja, kad visgi rinksas kažką po mokyklos su sportu ir toliau, bet pasirinkau visiškai kitą sritį, tai daug laiko užima knygų skaitimas, ruošimasis, mokymasis. Aišku, lieka ir laisvalaikio pabūti su draugais, su šeima.